Skaitmeninė karta. Laida Skaitmeninė karta yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Gerą dieną žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Augustė Liberytė ir eteryje laida Skaitmeninė karta. Mokslo metai finišo tiesiojoje. Netrukus daugelis moksleivių paliks klases ir džiaugsis ilgai lauktomis vasaros atostogomis, o abiturientai dorosis su iššūkių kupina brandos egzaminų sesija. Nors šie mokslo metai nebuvo taip paveikti COVID-19 pandemijos, nebuvo visuotinio mokymos iš namų, daliai moksleivių vis tiek teko vieną ar kitą savaitę pamokas lankyti nuotoliniu būdu. Kaip moksleiviams tai sekėsi, jeigu pandemija negrįš ar nuotolinis ugdymas liks praeityje, kokias pamokas išmokome nuotolinio mokymosi metu, tokius šiandieną klausimus kelsime. Ir su manimi nuotoliu yra prisijungęs Prienų Žiburio gimnazijos abiturientas Andrius Grumadas. Labas, Andriau. Sveiki. Ir taip pat žurnalo reitingai žurnalistė Jonė Kučinskaitė. Sveiki. Labą dieną. Pradėti norėčiau nuo trumpos citatos iš mūsų kolegų Bulgarų radio BNR. Jie pasikalbino Denislavą Angelovą, asociacijos Touch the Rainbow pirmininkę ir Bulgarijos paramos gavėją skaitmeninėje švietimo platformoje Smart in Education, Active in Sport. Taip pat jie kalbėjo apie nuotolinį ugdymą, tad pasiklausykim. Naujas technologijos itin naudingos palaikant mokymosi procesą, ypač mokantis užsienio kalbų, tačiau būti mokykloje, matyti mokytoją, girdėti, ką jis sako. Pamokas mokytis iš vadovėlio nepakeičiama. Tikiu Bulgarijos vaikais, manau, kad jiems turėtų būti suteikta galimybė išsivaduoti iš klišių ir manau, kad jiems turėtų būti suteikta galimybė kurti savo ateitį. Jaunų žmonių balsas Bulgarijoje turi būti išgirstas, o norėdami būti išgirsti, turime įtempti ausis ir peržengti savo ego, tai yra, kad mes žinome daugiau. Taip nėra. Visi kartu galime padaryti kažką daug geresnio. Andriau, išgirdome keletą minčių iš Bulgarijos. Tai sako specialistė, kad na, gyvo mokymosi na, tikrai reikia mokiniams ir na, iš esmės tas kompiuterio ekranas to nepakeis. Tad pirmiausiai kreipiuosi ir tave ir noriu paklausti, kaip tavo šie mokslo metai atrodė. Ar daug teko na, mokytis iš namų ir per Zoomą bendrauti su mokytojais, su bendraklasiais, ar visgi jau šie metai na, buvo maždaug grįžimas į tas senas geras vėžes? Kadangi esu abiturientas, tai iš tikrųjų mokytis nuotoliniu neteko. Visai vykdžiau prevenciją ir testavausi, bet kažkaip to viruso na, pasisekė išvengti. Tačiau žinau, kad kitiems jaunesniems mokiniams teko grupėms, ar tai srautams, ar tik klasėms išeiti nuotolinį mokymą. Na, tačiau džiugu, kad man neteko to padaryti ir iš tikrųjų na, jau šie mokslo metai, na, dabar pavasarį jau yra tikras įsivažiavimas į normalų gyvenimą, į kontaktinį mokymą, nes nebeliko ribojimų, nebeliko srautų reguliavimo na, ir pagaliau galime matyti mokytojų ir mokinių šypsenas. Kai buvai 11 klasėje, to nuotolinio mokymo matyt buvo daugiau, jeigu neklystu. Kaip tada jauteisi, kaip visas procesas ėjosi, ar buvo galbūt ir didesnis krūvis, kas labiausiai vargino, o gal netgi ir buvo, kas džiugino, sako kai kurie moksleiviai, kaip tik iš namų lengviau mokytis. Na taip, praeiti mokslo metai buvo visiškai nuotoliniai, iš tikrųjų mokykloje buvo labai mažai. Ir teko išeiti nuotolinį. Aš galiu pasakyti tik tie, kad mokiniai, kurie yra pareigingi, jie siekia savo tikslų, nori mokytis mokykloje, mokosi ir namuose. Ir tikrai žinau, kad bent dalį mano pažįstamų, kruopščių mokinių, nuotolinis mokymas išėjo į naudą. Nes tau mokytas iškelia problemą, tu pats turi surasti atsakymus, juos atsakyti. Ir tai yra labiau savarankiškas mokymasis. Kita vertus, tai galbūt sukelia problemų mažiau motivacijos arba savarankiškumo turintiems mokiniams, ypatingai tose pamokose, kuriuose jie nėra stiprus arba tikrai nesijaučia itin saugiai. Mhm. Kadangi savo artimoje aplinkoje tarp giminaičių taip pat turiu mokytojų, taip pat ir dėstytojų patirčių, teko matyti ir kalbėti, kad kai tik prasidėjo pirmieji metai, tas pirmasis pavasaris, kada buvo visuotinis tas nuotolinis mokymas,
paskui sekė kiti mokslo metai. Na, buvo tam tikrų iššūkių ir pereiti į tą visą mokymąsi per ekraną, į nuotolinį darbą. Tavo akimis, stebint savo gimnazijos bendruomenę, kaip mokytojams, kitiems administracijos žmonėms sekėsi susidoroti su tais skaitmeniniais iššūkiais ir ar matei kažkokį, na, tobulėjimą, galbūt jau, na, kaip ir sakai, šiais metais pačiam neteko mokytis iš namų, bet galbūt tavo draugai bendraamžiai sakė, kad, na, jau jaučiasi viskas normaliai. Na, iš tikrųjų, iš pat pradžių, kai teko kovo mėnesį 20 metų išeiti į nuotolinį mokymąsi, tai labai matėsi sistemos apkrova, mokytojų nuovargis, nes pravedus pamokas reikėdavo jungtis į seminarus, į pamokas mokytojams, kurie mokydavosi dirbti su sistemomis ir metodinė medžiaga. Ir tuo pačiu metu dar reikėjo jiems pasiruošti ir mūsų pamokoms. Tai iš tikrųjų sistema buvo apkrauta, bet dabar galiu pasakyti, kad tikrai sistema yra patobulėjusi, tiek mokytojai, tiek mokiniai yra išmokę prisitaikyti prie įvairių gyvenimo situacijų ir netgi mes turime hibridines pamokas, kuomet didžiausia dalis mokinių, sakykime, mokosi kontaktiniu būdu, o keletas mokosi nuotoliniu. Tai iš tikrųjų, na, tai buvo naudinga iš vienos pusės, iš kitos pusės, tai buvo didžiulis pervargimas galbūt tiek mokinių, nes reikėjo tikrai pavargti pačiam prie šaltinių tiek mokytojams. Užsiminė apie hibridinį mokymą. Kaip tau atrodo, aišku, jau viena koja esi beveik baigęs mokyklą, bet toks principas, kai dalis mokinių mokosi iš namų, dalis klasėje, ar tai liks praeityje, na, tokie dalykai, ar visgi tavo akimis, tavo vertinimu, toks hibridinis mokymas gali atrasti savo vietą ir ateities švietimo sistemoje, nepaisant, egzistuos, neegzistuos kažkokios pandemijos? Kol kas manyčiau vis dėl to, jog ir būčiau savo, laikyčiausi to, jog geriausia mokymosi sistema ir mokymo sistema yra kontaktinis būdas ir net ne hibridinis, nes, sakykime, iškyla akademinio sąžiningumo problemų, kurių negali kontroliuoti mokytojas mokydamas nuotoliniu būdu. Tai va, tai, o kitas atvejis, sakykime, yra tai, jog sistema kol kas nėra prisitaikiusi. Ir švietimo sistema kol kas nėra tokia galbūt naujoviška, nes mes mokomės tokiu būdu, jog tu pasimokėjai savaitę kažkokią temą arba skyrių išėjai ir tu turi parašyti kontrolinį darbą, kol dar nepamiršai visko. Tai aš manau, kad kol kas tikrai geriausias variantas mokymosi tiek emociniai būkliai, tiek žinioms yra, sakykime, kontaktinis būdas. Jo, nenorėčiau kreiptis į jūs, štai ką ir Andrius pastebėjo, motyvuotiems mokiniams, bent jau jo aplinkoje lyg ir visai neblogai sekėsi mokytis iš namų, tiems, kuriems sudėtingiau su mokslais, buvo sudėtingiau ir per ekraną klausytis pamokų, ruošti darbus. Jūs stebite rezultatus, stebite mokinių pasiekimus. Ką pastebėjote per tą pandeminį laikotarpį? Krito ar kaip tik gerėjo tie pasiekimai ir ką mes iš to galim spręsti? Man atrodo, kad Andrius pasakė labai daug vertingų įžvalgų. Iš tikrųjų, jeigu mes žiūrėtumėm apie tai, ką kalba pasaulio žiniasklaida ir ką kalba kai kurie tiek švietimo, tiek ir sveikatos ekspertai, tai 2021-aisiais, tai yra pernai baigusius abiturientus, jie vadina prarastąją kartą. Dėl to, kad pernykščiai abiturientai, kuomet prasidėjo karantinas, buvo prieš paskutinės Lietuvoje, tai 11 klasės mokiniai. Ir iš tikrųjų, ką Andrius minėjo, mokytojai buvo nepasiruošę, mokiniai buvo nepasiruošę ir visiems buvo stresas. Ir pernykščiai abiturientai, būdami 11-okai, jie buvo palikti vieni. Visi mokytojai kiek galėjo metę jėgų ir pastangų, padėdami tų metų, 20-ųjų metų abiturientams. Ir mes matėme, kad Lietuvoje 2020-ųjų metų abiturientai, nepaisant tų pastangų, kurios buvo dedamos, iš tikrųjų labai prastai išlaikė valstybinius brandos egzaminus, kurie yra svarbus stojant į Lietuvą.
Lietuvos aukštasias mokyklas, taip pat ir užsienio aukštasias mokyklas. Ir matematikos tuomet neišlaikė netgi trečdalis. 2021 metais, nepaisant to, kad daug kas prognozavo, kad štai prarastoji karta laiko egzaminus, kurie buvo palikti vieni 2020-aisiais prasidėjus karantinui, o ir praktiškai visi 20-ųjų gruodžio viduryje Lietuvoje prasidėjo karantinas daugelyje savivaldybių, keletą savivaldybių, kaip antai Raseinių, Telšių, netgi anksčiau spalio mėnesį. Ir iš esmės iki pat mokslo metų pabaigos tie abiturientai negrįžo. Bet, ką minėjo mūsų pašnekovas, šių metais abiturientas Andrius Prieniškis, tai tiems mokiniams, kurie buvo motivuoti, kurie mokėjo dirbti savarankiškai, jiems nepakenkė nei, sakykime, tas karantinas pirmasis, nei tas karantinas antrasis ir ko gero neturės tiek įtakos, na, ir šių mečiams abiturientams. Visgi, aš dar gal norėčiau šiek tiek susilaikyti nuo to komentaro ir pernelyg prognozuoti, kokiegi bus šiais metais valstybinių brandos egzaminų rezultatai, dėl to, kad na, vis dėlto Andriaus karta, jie pirmąjį karantiną patyrė būdami dešimtokai. Antrasis karantinas jie buvo vienuoliktokai, dabar jau nėra karantino ir tarsi jie galėjo na, pilnai grįžti nuo pat rugsėjo iki dabar į mokyklą ir mokėsi visus mokslo metus kontakte. Bet vis dėlto, kuomet jie buvo dešimtokai, labai dažnai pedagogai pastebi, kad mokiniai iš aštuntos klasės ir dar jaunesnių klasių atsineša į devintą, dešimtą klasės labai daug spragų. Ir devinta, dešimta klasės yra tų spragų, kurių jie prisidarė progimnazinėse klasėse lopimas. Tai vieniems pavyko užlopyti tas spragas iki prasidedant pirmajam karantinui, iki dešimtos klasės pavasario, kitiems nepavyko. Ir tiems, kuriems nepavyko, jeigu jiem nebuvo kas namuose padeda, jeigu jie nebuvo labai motivuoti, jeigu jie neturėjo motivuojančių mokytojų ar ir korepetitorių, aš manau, kad gali būti labai įvairiai. Vėlgi, žvelgiant į praėjusių metų rezultatus, 21-ųjų, mes matome, ką pasakė Andrius labai gerai, kad reiškia, yra mokyklos, kuriuose išliko rezultatai tokie patys, jose visada buvo aukšti rezultatai ir pernai buvo aukšti rezultatai. Yra tokių mokyklų, kurios, na tai vadinčiau jas vidutiniokių lygą, kurios visada kažkur tai apie viduriuką būdavo. Jeigu yra Lietuvoje 370 gimnazijų, na tai tos gimnazijos maždaug 150-ojoje pozicijoje aukščiau, žemiau 10 pozicijų būdavo. Ir iš tikrųjų, man atrodo, kad tos mokyklos, pamačiusios 20-ųjų metų prastus rezultatus, jos labai fokusavosi į tuos silpnesnius mokinius ir mes matėme čia ir švietimo ministerijos pastangas, kad buvo tiek mokytojų dalykininkų. Pamokos organizuojamos, už jas mokėjo valstybė tiek atskiros savivaldybės, beje, irgi samdėsi ir korepetitorius, nors ministerija labai nepatinka, kai sakau, kad papildomas mokytojas, tai yra na, korepetitorius, nesvarbu, kas jis samdo ar tėveliai vaikam, ar tai samdė savivaldybės ar ministerija, ar atskiros mokyklos kvietėsi kolegas kitų mokyklų mokytojus, geriausių savo miesto ar rajono mokytojus, pagaliau universitetų, kolegijų dėstytojus, bet vis dėlto tai yra papildomas mokymas, tai yra korepetitorius. Ir tie vidutiniokai vaikai, jie išlaikė geriau negu jų na, bendramžiai, negu jų pirmtakai, labai dažnai valstybinius brandos egzaminus. Ir kiekvieno vaiko ta asmeninė sėkmė, jinai ir sudaro tą tiek klasės sėkmę, tiek ir mokyklos sėkmę reitinguose. Taip, Jone, užsiminėte apie tuos korepetitorius, dar turėjau klausimą, bet kadangi laikas mūsų visai kapsi, visai pabaigai. Prieš šios mokslo metus švietimo mokslo ir sporto ministerija daug kalbėjo, kad labai svarbu, kad na, ugdymas būtų gyvas, stengsis na, ir stengiasi, kad kuo mažiau mokinių išeitų į nuotolį. Buvo prieš mokslo metus investuojama ir į nešiojamosius kompiuterius, į hibridinio pamokų vedimo techniką. Jeigu na, pasikartotų tokie scenarijai, kas tikėtina kartosis, epidemiologai sako, kad tikrai dar pandemijos mes neįveikėme, prieš šį rudenį jūsų akimis, į ką reiktų labiausiai atkreipti dėmesį ruošintis? Ar čia svarbiausia yra ta skaitmeninė technika, ar visgi vat,
apie ką jūs ir kalbate, papildomos pamokos, ar tai korepetitoriai, pagalba tiems, na, kuriems sunkiausiai su mokslais einasi, į ką labiausiai reikėtų koncentruotis? Na, technika pati savaime, jinai problemos nesprendžia. Prie technikos reikalingas ir gyvas žmogus, motyvuojantis mokytojas. Ir iš tikrųjų labai gerai parodo menų gimnazijų pavyzdys. Menų gimnazijose paprastai vaikai mokosi suvažiavę į Vilnių, Kauną, Klaipėdą iš kitų miestų, dažnai iš rajoninių miestų, ir jie labai anksti išmoksta savarankiško gyvenimo. Ir daugelio tiek, jeigu pažiūrėtumėm Mikalojaus Konstantino nuo Čiurlionio gimnazijos, tiek ir kitų gimnazijų praėjusių metų abiturientų akademiniai rezultatai yra puikūs, nepaisant to, kad tai yra menų mokyklos ir kad tie vaikai, na, galvoja būti menininkai vienos ar kitos srities, bet jų ir akademiniai rezultatai buvo puikūs, dėl to, kad, na, jie mokėdami dirbti savarankiškai gyvai, mokėjo dirbti ir nuotoliu. Ir vis dėlto, mano galva, tai mes turėtumėm koncentruotis į tuos vaikus, kurie yra iš sunkiau gyvenančių šeimų, kuriems nėra kas padeda, kurie galbūt neišmoko ir nėra išmokyti tėvų, nes tėvam nelabai rūpi mokslas, galbūt rūpi kiti dalykai, tai būtent jiem padėti mokytis ir taip pat padėti tiem, na, patiems silpniausiem vaikam, vidutiniokam būtent ir silpniausiam. Tie, kurie yra iš pasiturinčių šeimų, jie tikrai plaukia ir jie tikrai išplauks. Ir jie visada išplaukdavo, bet tas viduriukas, tiek jeigu mes žiūrėtume pagal akademinius rezultatus, tiek pagal jų socialinę statusą, tai vat jie ir yra tie, į kuriuos mes turėtumėm koncentruotis, kurie turėtumėm padėti viduriukas ir tas žemesnysis sluoksnis. Taip, ačiū Jums, kalbėjomės su žurnalo Reitingai žurnaliste Jone Kučinskaitė bei Prienų Žibario gimnazijos abiturientu Andriumi Grumadu. Prie mikrofono dirbo Augustė Liberytė. Iki kitų kartų. Skaitmeninė karta. Laida Skaitmeninė karta yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.